Grupės pradžia buvo projektas Vilnius Will News, kurį mes patys ir inicijavom. Buvo tikrai graži mūsų iniciatyva, visų kartu susibėgom. Čia kaip Darišas ir pasakė, kad sugalvojau aš tą projektą ir surinkau Hebrą ir pasiūliau. Ir visi kažkaip labai gražiai norėjom kartu pabandyti ir visą kitą. Prasme, kažkokio vieno principo, kaip viskas kūrėsi, tai ir nelabai yra. Gaunasi, kad kažkas parašo vieną eskizą, arba nieks nieko neparašo ir susirenki repetuoti ir tada gaunasi kažkoks kūrinys. Jo, nežinau, ką palinkėti. Tikiuosi, kad viskas bus awesome ir mes irgi padarysim, ką galim geriausiai, įtariu. Jo, aš tai irgi palinkėsiu gero, vėlgi, geros aplinkos, gerų žmonių, gerų koncertų, gerų draugų, daug ratų visokių, draugų ratų, ta prasme, daug. Daug draugų. Aš palinkėčiau, kad jaunesni žmonės sugebėtų įtikinti savo globėjus, tėvus ir taip toliau, kad juos išleistų į festivalį. Taip. Proper Hit susikūrė realiai prieš porą metų prie Pečiaus, Rusy ir kūrėm ir prikūrėm. Kas jums svarbiau yra? Merginas ar alkoholis vakarėlio metu? Jokio alkoholio vakarėlio metu niekada. Ne. Taip, jokio muzika tai svaigina realiai. Muzika labiausiai. Pakylėja arčiau. To celebrate that sense of being step by step, my body falls that beat. Laukite Galapagų festivalio? Be abejo. Kai tik pasibaigė praeitis metais, iškart laukiu pradėjau. Bet kalba žmonės, kad ten dar daugiau roko grupių nei elektroninės muzikos grupių ir šiaip, kad festivalis yra toks neapsisprendęs kartais. Ką tu galėtum pasakyti tokiem skeptikam? Čia problema, suprantat, vyksta vis dar vakarėlis ir... Filmas eina, taip. Tai ką jūs pasakytumėt tiem skeptikam? Nu ką, mes nesam elektroninė grupė, kad grojam elektroninėm gitarom, tai nereiškia, kad čia kažkokia elektroninė grupė. Reikia laužyti tos stereotipus ir parodyti nu žmonėm, kad jie tai gul tik paklauso vieną dieną pašins ir viskas. Ir klipą susuksim, ir radiją dainų nunešim, ir tikrai žmonės išgirsiu. Ir radžiui patiks, pamatysi, tikrai. I'm going nowhere, that's all I need. Tai okei, aš esu Style Mistake. Mano stilius yra kažkas vidui tarp dubstepo, hip-hopo ir house'o. Sveiki, mano vardas Aleksas, a.k.a. Magdet. Esu vienas iš narių mūsų bendro projekto, tokio eksperimentalinio gal Style Mistake and Magdet. Mes pradėjom kurti tik tais nuo praeitų metų, kaip patys pastebėjot po SoundCloud Meet'o, visai netyčia susitikom. Vienu žodžiu, mūsų kūryba kaip ir skiriasi nuo viens kito, kadangi aš labiau sampluoju ir darau tokią disko muziką, bet
kaip ir suprato tokį bendrą projektą, vat grojom kartu, tai visiškai kitaip. Trankiai, garsiai, laužytai, su tais pačiais funko ir semplintų elementais ir taip toliau. Galapagų publikai tikriausiai būt labiau atviriems, naujovėms ir priimti įvairią muziką, kai netgi nesitikė, kad jinai bus visai kitokia, negu tu pasiruošęs girdėt. Wow.